malonu matyti, kaip klausys susirinkusius. Va, kaip sakant, prieš tai kalbėtojas labai, labai įdomiai kalbėjo, kad mūsų pasaulis yra pats geriausias ir kad visi kiti pasauliai, kur gyvena ne žmonės, yra daug prastesni negu mūsų. Dėl to, cituoju, kad šis pasaulis pritaikytas šitam sutvėrimui. Homo sapiens. Tai praktiškai aš kalbėsiu apie tai, kaip tas pasaulis turėtų išlikti geru. Geru mums. Tam, kad potencialus blogis nepriverstų mūsų veikti prieš mūsų pačius. Kalbėsiu apie pilietinį atsparumą. Čia, kaip sakant, padariu tokius sutrumpinimus. Kapitonas, majoras, pulkininkas, leitenantas. Specialiai parašiau stambiom raidėm, kad tas MJR per vidurį. Ane? Aš jau pasižiūrėjau, galvoju, negaliu šito nepanaudot. Šiaip esu pulkininkas leitenantas, bet majoru buvau ilgai, apie 10 metų, taip kad praktiškai, sakyčiau, mėnuo juodaragis turėtų būti, kaip sakant, gausus majoras. Bet šiaip kariškių čia yra nemažai. Taigi, aš esu kariuomenėj senai, šitoj nuotraukoj, aš kalbėsiu apie tapatumą, apie atsparumą, apie atmintį. Šitoj nuotraukoj aš nupirkštuotas 91 metais, tai nėra tiksli data 08-19. Kas atsitiko 91 metais 08-19? Pučios, teisingai. O paskui, reiškiasi, aš dar porą klausimų užduosiu, nes esmė kame. Mes turime prisiminti, kas buvo. Turime prisiminti taip, kaip mes norime tai prisiminti, ne taip, kaip mums bruka, kad mes prisimintumėm. Ir tai yra tas tapatumas, kuris neleidžia mums pamiršti, kas esam. Keletą tokių šuolių į karo teoriją. Štai čia matome dvi nuotraukas. Vienas generolas, kitas generolas, prūsų generolai. Sankurstas, Klausvicas yra labai žymus kaip karo teoretikas, netgi labiau sakyčiau kaip karo filosofas. Ir jie labai neblogai nuo prūsų gavo į skūrą. Ir, kaip sakant, Prūsija buvo sumažėjusi tik tai iki Klaipėdos krašto, ten, kur dabar sėdi Klaipėdos meras, iš tikrųjų gyveno karalius su karalienė, kokius 4 metus. Ką jie išmoko? Jie išmoko, kad mes kovojame pakankamai drąsiai, nepakankamai protingai. Tai yra, sprendimai turi būti protingi. Ir jo mokinys, Klausvicas, šiaip tai jisai, kai įstojo tą Kriegs Akademijai, buvo pats paskutinis pagal reitingą, bet kai baigė, buvo pats pirmasis. Su jom pasidomu, jisai buvo per, man atrodo, Mainco apgultis sužeistas ir jį pasfirmė, tokį ūkininką paliko pasigydyti ir tuo metu, jis neturėdamas ką veikti, jaunas žmogus sužeistas, skaitė Klaipėdietį praktiškai Emanuelį Kantą. Ir pasireiškėsi atsirado tokios gilios filosofinės mintis. Ir jisai daug tokių karo apibrėžimų sukūręs yra, tiksliau, išleidęs. Kas yra karas? Na, politikos tesinys kaip tom priemonėm. Arba priemonė, o priemonės niekada negalima įsivaizduoti be tikslo. Tikslas. Čia vienas iš esminių žodžių, prie kurio aš grįšiu kelis kartus, koks yra mūsų tikslas, koks yra galimo oponento tikslas. Ir jeigu tu negali pasiekti savo tikslo, tai bent jau oponentui neleist pasiekti jo. Toj būsinoj tu dar manevruoji ir gali išlikti, sakyti, nenugalėtojų, ne dabar, bet tada, kai ateis laikas, kai jis pavargs, kai mes jį išsekinsim. Ir prievartos aktas, šiaip prievarta nebūtinai fizinė. Prievarta gali būti socialinė, ekonominė, informacinė. Bet esmė tos prievartos yra, kad oponentas nori priversti mus daryti tai, ką jisai nori. Taigi, tikslas – valia. Štai čia aš paprašysiu galbūt padalinti, aš kalbėsiu apie tapatumą. Tapatumas yra istorija. Štai čia yra atvirukai, kurie buvo jau padėti į makulatūrą. Bet aš galvoju, jeigu kažkas yra padirbėjęs ir atmintį sudėjęs į atvirukus, ir tie atvirukai buvo skirti, kad juos parduoti ir gauti labdarą iš labdaros kažką daryti. Bet tai atsidūrė štai tą makulatūrą ir aš galvoju, geriau žmogus būtų tai sudeginęs. Tai būtų daugiau pagarbos tiem žmonėm, kaip sakant, tarpų karių kariuomeniai, karių kapams. Tai tam, kad neprapultų daiktai, aš paduosiu čia kelimis, pasidalinkit, kas nenorit, neimkit, kam nereikia, geriau sudeginkit, neišmeskit iš šiukšlių dėžių.
ugnis būtų šiek tiek daugiau pagarbos. Yra dviejų rūšių. Tai čia yra dar viena skaidrė ir joje mes turime sąvokas. Mes maišom sąvokas – karyba, kariavimas, karas. Mes jas naudojam taip, lygtai tai reikštų vieną ir tą patį. Ne, ne tą patį. Ir paskui, kai mes sakome reguliarus, nereguliarus, simetrinis, nesimetrinis, konvencinis, nekonvencinis, įprastas, tradicinis ir taip toliau. Mes visą tai vadinam karu, o iš tikrųjų reikėtų vadinti kariavimu arba karyba. Iš teorijos, tai prasme, sąvoka turėtų būti pati išsigrynęs. Galima ir taip pasakyti. Taip. Ir čia yra schemutė. Ką primena šitą schemutę? Vektorius. Inertinės dujos. Molekulės kažkinėja visai. Šiaip aš to neturėjau minį, bet gali būti. Tai yra šaudimo sektoriai. Ir yra čia iš viso keturi šauliai, bet vienas yra biškiu kitoks. Trys šauliai ir vienas kas? Snaiperis. Snaiperis arba dar geriau kulkosvaidininkas. Kodėl? Dėl to, kad čia... Vienas, du, trys. Jie yra šauliai, kurie laiko frontą. Štai šitas įstrižai, jisai perdengia jų visus sektorius. Kalbant apie terminiją. Terminijos kartais tarpusavį persidengia, kartais kažkuris terminas yra kito termino viduje, pavyzdžiui, kibernetinis karas arba kariavimas, jisai neegzistuoja atskirai be informacijų, jisai yra informacinio sudėtinė dalis, yra jam sektoriaus net nereikia. Kai sakoma psichologinis, jisai neegzistuoja atskirai, jisai yra viduje informacija. Ir jeigu mes žiūrime štai šitą kulkosvaidininką, kuris ima per visus sektorius pervažiuoja, mes galime įsivaizduoti, kad būtent šitas, ir yra informacinis, nes jis egzistuoja visuose, daugiau ar mažiau. Dabar reiškiasi kontrolinis klausimas. Klausimas skamba taip, kiek trikampių. Šiaip, kai aš skaitau paskaitas sprendimų priėmimų, sakau, parodysiu piešinį, užduosiu klausimą. Turite 3 sekundės atsakymų ir man nereikia, kad jisai būtų teisingas. Pradžiai reikia tiesiog gebėti rasti sprendimą, išugdytis tą gebėjimą spręsti, o paskui mokintis spręsti teisingai. Taigi, kiek trikampių? 16. Nei vieno. Kas pasakė 4? Aš sakiau. Jūs pasakėt 4. Gerai. Du žmonės pasakė 4. Kodėl 4? Piramidė. Tai dėl, kad piramidė. 1, 2, 3, 4, ne? Tie žmonės, kurie atsakė 4, moka tam liškai, ne? Gerai, tai jums prizas. Prizas yra knyga, parašęs yra Evgenij Dykij, lietuviškus jau visus išdalinau, yra tik tai angliškas, aš labai dėl to apgailestauju. Ir apie jo knygą aš paskubėsiu, pakalbėsiu truputėlį vėliau. Bet jisai labai neblogai aprašė Ukrainos patirtį ir nuo ko visą tai prasidėjo. Iš kaip toli tai prasidėjo, kaip tai įtakojo ir kaip pavyko kažką padaryti be šūdo. Jisai buvo ilgai tam ruošimas, tai net klaida, tai net klaidumas. Jo, nu, ten parašyta. Tarp kitko, jeigu kam įdomu, Evgenij Dykij, Rusijos gyvybinis karas, galima pasisiųsti, jis yra PDF formate Karo akademijos tinklapyje, bet jeigu įvesite į Google, Evgenij Dykij, parašykite PDF, jūs išmes. Taigi, trikampis. Štai čia yra klausimas, kurį rodžiau pradžioje tas vadinas paradoksinė trejybė. Ir toje trejybėje jisai aiškino maždaug, kad jeigu mes turime valstybę, tai valstybė laikosi ant trijų kampų. Reiškia, vyriausybė, ginkluotosios pajėgos ir piliečiai. Ir paskui daugiau žmonių pradeda interpretuoti trikampį, kad jis sakė biškį ne taip, nu, toksai filosofinis, bet yra dvi
strėlytės, raudona strėlytė, žalioja strėlytė. Ir kai mes kalbame apie tą konvencinį arba nekonvencinį, reguliarų, nereguliarų, tai va tas konvencinis reguliarus yra raudonas. Tai yra susitinka dvi ginkluotosios pajėgos, susitinka mūšyje, sutarta, lemiamas mūšis pasibaigė, kažkas sako, ok, tu laimėjai, aš pralaimėjau. Nereguliarus, nekonvencinis, nesimetrinis, jame nedalyvauja ginkluotosios pajėgos. Tai yra žalioji strėlytė. Tai yra per tai, kaip bus paveikti piliečiai, bus paveikta ir politinė valia. Ir ginkluotosios pajėgos iškrenta iš konteksto. Ir kai mes dabar kalbame apie tą hibridinį kariavimą, jisai yra susijęs su tom, kad yra daug parengiamųjų veiksmų ir taikiniai esam mes. Tiksliau, jeigu mes manom, kad mes nekariaujam, mes tiesiog esam mūšio laukas. Ir tai yra tas tapatumas ir intelektas, prie to grįžiu. Taigi, paskui čia yra pačioj keturi tie pillars of the state vadinami, politinis, karinis, ekonominis, socialinis. Naujieji teoretikai išskiria atskirą informaciją ir infrastruktūrą, nors aš nemanau, kad juos reikia išskirti. Senoji klasikinė mokykla yra PMC, Political, Military, Economical, Social. Ir tai yra tie stulpai, kurių laikosi valstybė. Dabar grįžtant prie to atsparumas kam. Kam mes, o apie ką mes šiandien šnekam. Čia labai trumpai ištrauka iš Lietuvos karinės strategijos. Visos neskaitysiu, esminė būtė ugdyti piliečių valią ir atsparumą informaciniam atakom arba informaciniam poveikiui, žinai. Toliau aš truputėlį papasakosiu, kaip kiekvienas gali padaryti. Kodėl kiekvienas? Todėl, kad mažiausias vienetas, mes kariuomenėje dalinamės vienetais, mažiausias vienetas, kuriam vadovauji, tai tu, kiekvienas iš mūsų. Tai yra, ir jeigu kažkas priima sprendimą, tai iš pradžių tu priimi sprendimą savo, ir paskui jį, sakykime, ten žmonai, vyrui, vaikui, dar kažkam, bet aš pačiu savo. Ir kai žiūrime į tą, sakykime, atsparumą, tam reikalingi ginklai. Ir pagrindiniai du pilietiniai ginklai, tai yra tapatumas ir intelektas. Tai, kaip jau ir minėjau, nepamiršti, kas esi, ir neleisti kitam priversti mąstyti kitaip. Pavyzdžiui, jeigu paskaitytumėm spaudą, sakykime, to didelio kaimyno, sako, ir vėl kovo 11 buvo eisina su nacistinė simbolika. Ir iš to aš sakau, viskas, kas nežvaigždė, viskas, kas nežvaigždė, tai svastika. Aš sakau, jeigu tu taip supranti, žinai, čia svastika. Kažkam taip, nes tai nežvaigždė. Taip. Gerai, kaip sakant, apie tapatumą ir intelektą, kas esi, ir atpažinti, kada tave priverčia būti ne tom, kas tu nori būti. Neleisti savo daryti žalos. Tu negali savo daryti žalos, savo aplinkai negali leisti daryti žalos. Ir jeigu kažkas stumia tave kažkokį veiksmą, tą veiksmą reikia atpažinti ir jo nevykdyti. Arba vykdyti tai, ką tu manai, kad reikia vykdyti. Porą pavyzdžių. 2013-08-13, 20 metų kam? Sovietų kariuomenės išvykimą iš Lietuvos. Nes jie išėjo 93 rūpjūčio 31. Ir aš tą dieną siunčiu visiems ir sakau, ir jau 20 metų, kai mes laimėjom, jau 20 metų, kai okupantas išsineštino. Nes aš neskaičiuoju, kad pasipriešinimo judėjimas buvo nustelbtas 56-ais, kaip mūsų istorikai kai kurie rašo. Ne, jisai prasidėjo 39-ais ir baigėsi 93-ais. Tai yra, kada jie išėjo ir kada jie. Nu, supratot. Ir išėjo. Nes skaičiuot savo kalendorių reikia savo pergalės. Tai tapatumas. Ir aš siunčiu visiems žinutės, gaunu kokių 60 žmonių, jau 20 metų, kai jie išėjo. Vienas žmogus man atrašo, o aš jau pamiršau, kad jie buvo atėję. Aš jam atrašau, dar po 20 metų tu nebežinosi, kas tu toks. Nes jeigu tu neprisimeni, Tai jau pirmas žingsnis į tai, kad tu nebeprisimintum. Kitas neblogas atvejis buvo šiemet Ariogaloj. Buvo renginys su Lietuvos širdy. Viršilai ir Ernestas Puckeris pristatinėjo savo knygą apie senelį partizaną. Taip pat rytoj 12.20 jis ją čia pristatinės. Labai rekomenduoju. Tai tikra istorija. Nu, aišku, ten istorinis romanas. Bet ir sėdi žmogus pirmoje eilėje.
ir jo pabaigoje užduoda klausimą. Kaip jūs manote, ar iš viso buvo reikalingas pasipriešinimo judėjimas? Ar iš viso buvo reikalingi partizanai? Sako, aš pats partizanas, aš pats tremtinys, mes nemokėjom kariauti, pas mus trūko logistikos, mūsų vadai buvo kvaili, daug žmonių žuvo ir jisai mano, kad tai buvo nereikalinga. Labai neigiamai atsirėti. Jo, jo, jo. Taip. Ir būtent taip, kaip sakant. Ir Viršilo atsakinėja taip, bet tam pačiam lygmenį. Ne, nu, teisingai buvo tų klaidų, bet buvo ir neklaidų. Nes kai mes kalbame apie klaidas, mes matom juodus taškus, o baltų lapų nematom. Mūsų koncentruoja, mūsų pačius priverčia cituoti iš konteksto, žiūrint į neigiamybės. Ir tada reikia atsitraukti nuo žemėlapio ir pasakyti, palaukit. Mes laimėjom. Ir niekada nebūtumėm laimėję, jeigu to nebūtų. Dabar nieks negali pasakyti, kad karo nebuvo. Ir nieks negali pasakyti, kad mes nelaimėjom. Taigi visa tai nebuvo veltui. Net jeigu kažkam nepavyko, niekada neleiskim smulkmenai mus nukreipti nuo didelio tikslo. Mes pasimetam smulkmenuose ir pradedam pim, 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 pim. Ne, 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 yra dangus. Nebūtinai pimpinti batai. Taigi, dar vienas klausimas. Baltijos kelias. Baltijos kelias skirtas kam? Taip, teisingai. Super, kaip sakant. Labai gerai. Kodėl šitas ot, bokštas toks keistas? Apačioje langai maži, o viršui didelė. Taip. Tai apačioje yra gynybinis bokštas. Tai yra šaudimo angos. Ir kai mes einam kartais pro šalį, nu tiesiog jo, nu bokštas. Bet kai jisai stovi konkrečiai ant gynybinės sienos bokšto, tarsi ne visada susimastom, visai aš vedu dar giliau į istoriją, dar giliau. Dabar tada dar vienas testas. Nu gerai, ne trys, o čia jau biškiš užstriau, nu 10 sekundžių. Moneta padirbta. Moneta padirbta. Aleksandras Makedonietis. Moneta padirbta. Jūs žinote, ne? Jūs irgi žinote. Gerai. Kas? Visi. Ne, tarsi, tie, kurie žinote, reikia. Aš suprantu, jūs norite prizo. Nu, kodėl padirbta? Iš ko nustatėt? Visi before Christ negalėjo. Labai gerai. Kas pasakė? Gerai. Čia giriuosi. Čia knygutė, kurią pats parašiau, 5,56, kad tūkstantis, atsiprašau, šimtą, šovusių į galvą ar bauliniais batais pramintų minčių, ir ten tik vienas kairysis yra piešinys, kiekvienas dešinys yra 14 sakinių, ir ten yra šitas piešinys. Ir žmonės sako, tai kodėl nepadirbta? Man sako, žiūrėkite datą. Sako, mes nežinom, 3,54, jisai imperatorius ar ne? Sako, iš tikrųjų ne imperatorius, iš tikrųjų jam 2 metai, Pilypas dar gyvas, triukas ne čia, datoje, bet ne skaičiuje. Sako, tu kur žiūrėti, nu, before Christ. Nu, sako, taip, jisai gyveno before Christ. Ar jie kaldami monetas galėjo žinoti, kiek liko iki Kristaus? Negalėjo, suprantate? Ir tas melas, jisai kartais toks subtilus, kad tu neįkirti. Prizas. Va, toj knygutį 504 sakinys yra labai geras. Jisai susijęs su tema. Norint išplauti smegenis, jų reikia turėti daugiau, negu reikia išplauti. Taip. Toliau, kaip sakant, kaip tai virsta į kitus dalykus. Melas, dar kažkas. Trys žodžio draugai nenoriu vartoti, pavadinsiu tavariščiai. Va, kaip sakant, Vova. Tai taip kitko, vardai sutampa, ne? Va, jisai, kaip sakant, apipiešė revoliucinę situaciją. Revoliucinė situacija yra, kada apačios nebenori ir viršus nebegali. Pamenate trikampį, ne? Piliečiai vyriausybė. Taigi, priežastis nebenorėti gali būti dirbtina, nebūtinai tikra. Ir tą priežastį Trockis įvardina, kaip tikslai pateisina priemonės, bet dar kažką tai reikia sukurti prieš tai, reikia sukurti priežastį.
Ir čia Gevara netgi patikslino, kad nereikia laukti revoliucinės situacijos. Insurekcija gali tai sukurti. Tai yra, sukuriam sąlygas ir paskui iš to kažkas vystosi. Kaip kūrimos sąlygos? Sąlygos gali kūriamos būti per ardomąją veiklą. Pakirsti moralę, visi nepatenkinti, visi skundžiasi, pažįstat, ne? Čiagi mes. Amžinai nepatenkinti, karšta, blogai, šlapia, blogai. Pinigų nėra, prie maksimos mašinos neįmanoma pastatyti. Dėl to, kad pinigų nėra, suprantate. Bet štai čia ką matom? Gerai, vieni mato varlę, kiti mato arklį, tiesiog. Jeigu varlę įdedam į karštą vandenį, kas būna? Nebandžiau. Nu, aš jums pasakysiu, kas būna, yra eksperimentai atlikti. Jis iššoksta, suveikia refleksas, jis iššoksta. Bet jeigu mes įdedam varlę į šaltą vandenį ir tą vandenį palengva šildom? Išverda. Jis nejaučia temperatūrinio pokyčio. Tai šitie vat raudoni taškiukai, tai yra įvykių sekos. Vienas mažas įvykis nesvarbus, antras nesvarbus, trečias nesvarbus, ketvirtas nesvarbus, pagaliau mes išverdom. Kažkas pamelavo, žinai. Kažkas mums pamelavo 17 tūkstančių kartų, bet tie 17 tūkstančių pirmųjų mes sakom, jis melagis. Ir paskui dar kokį tūkstantį melų atsekam. Bet mes jau nukrypom. Mes jau nukrypom ir mes nuoširdžiai darom tai, ką kažkas norėjo, kad mes darytume. Taigi, grįžti reikia iš esmės į visą operacijos planą. Strategija atsako į tris pagrindinius klausimus. Tai yra tikslai, metodai, priemonės. Ir kai mes su kažkom diskutuojam, niekada nepamirškim, ko siekiam tikslas. Nes jeigu mūsų įvelia į priemonės arba į metodus, mes nukrypstam nuo tikslo ir tada tas, sakykime, diskutantas mus suvalgo. Reikia tiesiog prisiminti liniją, kurioje eini, krypti ir išsilaikyti. Taigi, taktinis lygmuo irgi turi tikslus metodus priemonės, bet taktinis lygmuo jis yra savitas tuo, kad kiekvienas veiksmas taktiniam lygmeny turi vietą ir laiką. Rytoj, 6 val. Ryto, pleži. Tai neturi nieko bendro su strategija. Ir kai mes ką nors pavadinsim strategiją, kai tu turės laiką ir vietą, žinot, kad mus jau ketina apgauti. Strategija yra būsena, nuolatinė, kurią reikia palaikyti. Taktiniai veiksmai yra tai, kas palaiko strateginę būseną, bet ne tai, kas yra strateginė būsena. Ką dabar bando padaryti oponentas? 14 metais gruodžio mėnesį išleidžia naują Rusijos federacijos, oi, nenorėjau to sakyti, karinę doktriną ir ten matosi, kad karo nebebus. Karo nebebus niekada, niekas nepaskelbs karo ir tas o, ciklas klasikinis taika, krizė, karas, krizė, taika pavirs į mažesnį procesą. Taika, krizė, taika. Tai yra, mes patys tai padarysim arba mus sušeipins taip, kad mes tai padarytumėm. Ne visada gali pavykti, bet sakykime vėlgi apie tai, ką kalba doktrina. Čia jeigu mislė pasakykit, kodėl šitas karys yra taikdarys? Žinantiems galima sakyti? Nereikia. Gerai, atsakymas. Ieškokit simbolių. Stilinus matot? Jo. Ir kai sakau, kur? Todėl, kad šautuvos į apačią. Ne, kiekvieną kartą jis raktas, kad neįlipimas šautuvos į apačią. Todėl, kad su šalmu. Nu ir... Labai kareiškas tai būtų. Simbolika, simbolika, stipinai. Atsitraukti nuo žemėlapio, matai stipinus. Taigi, ir čia vėlgi skaitime iš Gerasimo doktrinos fazės, ir aš nenoriu vardinti visų, nes tai pirmosios ten informacinės operacijos, ardomoji veikla, asimetriniai poveikiai, ir paskui kažkiek karybos, ir paskui staiga taikos rėmimo operacija. Su tikslu pašalinti paskutinius pasipriešinimo šaltinius. Tai yra, sudaryti tas sąlygas, kad be karo liktų tik pasipriešinimo judėjimas. Pramda? Šustrus. Kvailiais pavadinti negaliu, iš tikrųjų, labai kaip. Štai čia yra pergalės trikampis. Jis yra padarytas remintis informacinių operacijų doktriną, will and standing capability, bet kai veršim iš anglų kalbos pažodžiui, mes praktiškai nukrypstam nuo esmės. Ir aš kaip paskaičiau ten truputėlį daugiau, tai tas will and standing capability reikėtų versti į veiksmažodžius. Norėti, žinoti, galėti. Taigi, norėti ko? Norėti siekti tikslų. Tam reikalingi žinios, įgūdžiai, vertybinės nuostatos, apibrėžimas iš kompetencijos. Ir aišku, kažką daryti.
Vėlgi, kai mes kalbame apie valią, tai šitame reikia suvokti, kad valia yra tik tai noro stiprumo matavimo vienetas. Sakykime, kaip na, apie aistras buvo vienas filosofas pasakė, mes atsilaikom prieš savo aistras ne dėl to, kad mes stiprus, dėl to, kad mūsų aistros pakankamai silpnos. Tai vat, kur tas stiprumas, silpnumas. Kas nutinka? Kas nutinka, kai mes stokojam žinių? Arba jeigu ta informacija, kurią turim, yra netiksli. Mes pradedam norėti ne visai to, ko mes norėjom pradžioti. Ir kai tik tai vat, tas nukrypimas įvyksta, čiukšt noras, tikslas kaip ir nepasikeitė, bet pasikeitė noras. Ir mes nebeinam ten, kur norėjom. Yra kitas nukrypis, kai mes darom tik tai tai, ką galim. Yra tokia patarlė, jeigu turi tik tai plaktuką, tai visos tavo problemos yra tik tai vinys. Ir tada, šitą galiu, darysiu, šitą negaliu, nedarysiu. Vietoj to, kad pagalvosiu, ką turiu padaryti, kad galėčiau. Ir tada vėlgi prisirakinam prie turimų priemonių, mes vėl pačiažiam ir nukrypstam nuo tikslo. Dabar, reiškia, grįžtam prie, čia bus dabar trečias trikampis, visi mokymės fiziką, tai yra Ohmo trikampis. Ir mes visi žinom, čia viršui yra įtampa, ten srovė, ten varža. Varža, angliškai iš latinų kalbos, yra resistance, rezistencija. Ir kai mes žiūrime į visuomenę, tai šitas Ohmo dėsnis skaičiuojamas truputėlį kitaip. Jeigu spaudimas yra labai stiprus, o pasipriešinimo nėra, įtampa nekyla, tas, kuris priešinasi, greitai pralaimi. Jeigu pasipriešinimas labai stiprus, o spaudimas, tai yra srovė, maža, įtampos nekyla, tiesiog niekas neįvyksta. Įvyksta atgrasimas. Tai yra, jeigu mes ant tiek, kaip sakant, stiprios varžos, ant tiek atsparos, jis tiesiog negali to padaryti. Nu, neišklausė mums smegenų, pas mus gerokai daugiau, negu pas jūs visus kartu paėmus. Ir tokiu būdu gaunasi tas, sakykime, poveikis, kad nu, nevyksta niekas. Ir kai mes žiūrime į tą, sakykime, piliečių spektrą, gaunasi toks dalykas, kad jeigu bet kurioje vietoje, nesvarbu, raudonoje, žalioje, yra 12% žmonių aktyvių veikėjų, tai yra labai rimtas judėjimas. Jeigu tai yra mažiau negu 10, tai gali būti toleruotina. Čia statistiniai duomenys skirtingose vietose, kaip sakant, paskaičiuoti Malajos, Alžyras, taip toliau. Ir gaunasi toks momentas, kad jeigu čia per vidurį yra tie geltonieji, tai vadinasi indifferent, jiems vienodai, ir jeigu yra jų nuo 60-80%, tai tas konfliktas tęsiasi, įtampa kyla, ir tada tie per vidurį, kurie nebuvo apsisprendę anksčiau, jie pradeda apsispręsti. Bet kadangi nuomonės tai turėjo prieš tai, jų sprendimas yra paremti tą, kuris jų galva tuo momentu turi daugiau šansų nugalėti. Tai prasme, vote for the winners, LT United. Čia yra tas triukas. Jiems puikiai pavyko. Va. Ir galas toks momentas, kad jeigu tu yra mažiau, žinai, tas nelūkšta. Bet jeigu jų yra tikrai daug, ir jeigu ta įtampa kyla, tai tada, kaip sakant, kaip Gebelsas sakė, niekas neturi abejoti mūsų pergalę. O jau visai propagandos, kaip sakant, arba švietimo ministras buvo, kaip sakant, nemušamas. Taigi, ketvirtas trikampis. Epidemijos trikampis. Tam, kad epidemija plistų, reikalingas agentas, ligos sukėlėjas, reikalinga vektorius, per kurį persiduoda ir ateina pas naują šeimininką. Ateina vaikas į vaikų darželį, gripuodamas ir su vaikais pasidalina. Ir yra kas? Yra vektorius, tai ta grupė darželį, yra šeimininkas, kuris, sakykime, agentas, kuris atnešė ligą, ir yra tas, kuris pernešė. Ir dar yra aplinka. Jeigu ta aplinka yra visiškai nepalanki tam sukėlėjui, niekas ir nevyksta. Taigi, ką daro oponentas šiandien? Jisai formuoja aplinką. Aplinką, kurioje tas sukėlėjas ligos gali atsirasti. Per propagandą, per agitaciją, per provokacijas, per vileką. Bet galutinai paskui jisai kūrė tam tikrus, dezinformuoja, dezorientuoja, dezintegruoja, dezorganizuoja. Ir sakykime, ir paskui kažkas kaltas, nu mes gi mokam surasti kaltų, ne? Vietoj to, kad tam neleisti atsitikti. Taigi,
Kas vyksta su informacija? Tarsi kiekvienas iš mūsų yra informacijos gavėjas. Mes galime pasidaryti labai greitą analizę. Kas siuntė? Iš kur gavau? Ką iš tikrųjų pasakė? Kas yra taikinys? Ar čia aš taikinys, aš tiesiog netyčiai iškirtau, žinai. Ir ko jisai tikisi iš viso, žinai. Tarsi, ką jisai planuoja, kad aš jam nuveiksiu, žinai, kai aš gavau tą informaciją. Ir tada, ką aš padarysiu, kad to neįvyktų. Bet čia, sakykime, tokia ilgesnė analizė. Tarsi, trumpesnė analizė būtų tokia. Išgirdau, supratau, ko nori, darau, ką noriu. Tarsi, palyginu norus. Štai čia šitą lentelę, A1, F6, tai yra žvalgybos ir informacijos šaltinių analizė. Ir jeigu mes kalbame apie šaltinius, tai šaltiniai yra A, B, C, D, ir taip toliau informacija yra vizu 3-4. Ir jeigu mes kalbame šaltinis A, šaltinis patikimas, kompetitingas, niekada nesusimoja. Jeigu sakom vienas, informacija patvirtinta tokio pat kompetitingo šaltinio, žinai. Ir paskui jie pabiškai keičiasi, kur 5 ir E būtų melagis, informacija patvirtinta kaip melaginga, ir jeigu sakom F6, šaltinio nepažįstu, informacija negali būti patvirtinta. Ir paskui, kai sėdi žvalgas analizės skyriui, informacijos daug, reikia priimti sprendimus, kai viskas, kas yra C, D, 3, 4 ir F6 iš šiukšlių dėžę neturiu kada skaityti. AB, 1, 2 ir E5 paliekat, jeigu kažkas sutinka, sutampa su E5 iš šiukšlių dėžę, pasilieku tik tai patikimą informaciją. Ir tada, kaip sakant, įmuosiu tam tikrų veiksmų. Bet, vėlgi, kai turi laiko, bet čia ne visada tas vyksta. Kalbant apie veiksmus. Štai čia mes matome tą vadinamą Boido ciklą. Stebėti, vertinti, spręsti, veikti. Kiekvienas iš mūsų yra tam cikle, visi draugai, priešai, neutralūs. Ir tas, kuris greičiau tam rate sukasi, pastebėjo, įvertino, nusprendė ir suveikė, tas laimi. Jisai, kaip sakant, tam rate, jo ratas sukasi greičiau. Bet visada tai turi užsibaigti veiksmu. Visada. Net jeigu mes nieko nedarome. Matot skirtumą? Veiksmas, jeigu nieko nedarome. Tai yra dabar pasakysiu, ką apie paskaitas ko. Jeigu tu priėmėjai sprendimą nieko nedaryti, tai nereiškia, kad tu nieko nedarai. Tiesiog tuo metu bet koks kitas veiksmas atneš daugiau žalos. Bet taip, kaip sakant, tie, kurie stebė, sakykime, ten mūšio metu, leitenantas sako, sėdim. Sako, tai ką darom? Sėdim, tol, kol tie pajudės, tada padarysim taktiką. Nes jeigu dabar kažką darysim, nu, paskersim žmonės ir viską. Bet čia aš kalbu apie taktiką. Taigi, žiūrim toliau. Štai čia yra, vėlgi, primenu, tikslai, metodai, priemonės. Tai yra strategija. Nepamiršti oponento galimo tikslo ir neleisti jam jo pasiekti. Ir mes kalbame apie toleranciją, toleranciją, toleranciją. Tolerancijos paradoksas. Karlas Popperis, 1905 metais, jisai išvedė tokių sprendimų priėmimų teoriją. Ir jisai sako, kad tolerantiška visuomenė, absoliučiai tolerantiška visuomenė, visada bus nugalėta bet kurios netolerantiškos visuomenės. Tai yra, norint išlikti, tolerantiška visuomenė privalo netoleruoti netolerancijos. Jo čia konfliktą, ne? Čia, kaip sakant, sumalta. Kaip sakant, va, jo, tiesiogiai, tam, kad gėris nugalėtų, turi būti blogas. Arba, pavyzdžiui, demonstruojant kitą paradoksą. Jeigu Pinokis sako, mano nosis ilgės, kas nutiks? Melavo. Jeigu jisai nemelavo, ne, tai neturi ilgėti. Jeigu jinai neilgėja, tai jisai pasakė tiesą. Svarbant, tie paradoksiniai kampai, jie sukuria tas situacijas, kai tu lygiai ir supratai viską. O ką daryti, nežinai. Pavyzdžiui, Sokratas su Platonu ginčiasi ir Platonas sako, viską, ką pasakys Sokratas, bus melas. Sokratas sako, Platonas visiškai teisus. Neblogai, ne? Tai kas čia dabar? Nu, čia tiek Pinokis. Ir štai čia yra 32 žodžiai, ko, sakykime, tas provokatorius, propagandistas, manipuliatorius, nesvarbu ką, jisai skleidžia žinutę arba jisai renkasi informaciją, yra tie 32 žodžiai. Jisai vertina,
nukreipia, augina, renka, kaupia, priverčia, užkerta, įtikina, koordinuoja, gadina, apgauna, mažina, neleidžia, naikina, aptinka, sulaiko, sustiprina, susilpina, trikdo, išnaudoja, atskleidžia, paveikia, informuoja, manipuliuoja, slepia, klaidina ir taip toliau. Jeigu kiekvieną kartą mes pamatome, koks veiksmažodis eina prie to, ką aš dabar gavau, tai bus vienas iš tų 32. Kai kurie žodžiai iš anglų kalbos nelabai gerai verčiasi, dėl to aš palikau ir anglų kalbą, nes, pavyzdžiui, deny būtų neigti. Bet čia žodis neigti yra negate. Tai yra, kai aš neigiu tai, ką aš pasakiau, tai yra neigimas. Bet kai aš tą darau tą deny, aš tiesiog nesudarau jūsų sąlygų, žinai, ten atsirasti. Deny access. Čia vat tie žodžiai. Na ir dabar, kaip sakant, grįžtant prie tos knygos, kur gavo dovanų. Šitą knygą aš pristačiau per knygų mugę. Ir nes pats autorius negalėjo atvažiuoti, mes su juo puikiai sutarėme, sako, pristatyk knygą. Ir aš ją pristačiau. Žodžio Putinas paminėjau ne kartą. Ne į kartą. Interviu daviau labai atsargų ir korektišką. Bet straipsnėje netgi tai, ką cituoju, žurnalistė pateikė kaip mano žodžius. Ta prasme, aš taip kaip ir neblogai įskūrą gavau. Paskui, kaip sakant, ir pavadinimas. Tikslas ne Lietuva ar Baltijos šalis, veiksmų planas, kurio... Kas čia per pavadinimas? Tai iš viso neatspindėjo visos tos knygos pristatymą. Tai žinokite ir ne tik juos. Tarsime, čia daugiau privardinčiau. Sekančią dieną, kaip sakant, draugai, randa mane Facebook'e. Labusinis generolas. Šiaip tai pulkininkas leitenantas, iki generolo tai dar... Jo, pakėlė. Atlyginimas. Gerai, kad nevedęs. Žmona klaustų, kur pinigai? Va. Nu ir paskui, kaip sakant, atostogos, kelionės, grįžtinimai dar su klaidom. Ir, nu, viskas tvarkoja. Čia tik pavadinimai. Jo. Va. Sekantis pokštas buvo toks. Skaitau, nebūtina ieškoti šaltinio, nes dažnai jis net nėra pirminis. Jeigu mes išgirdome iš kažko, tai nereiškia, kad jis pirminis šaltinis. Taip pat sakau, nebūtina tikrinti informacijos, nes tą darydamas prarandi laiką. Reikia vertinti turimos informacijos efektą ir čia toliau nėra pratesimo. Bet šiaip aš taip pasakiau, tai ne visas sakinys. Šiaip galvoju, ir nuotrauka nebloga, ir tekstas tikrai mano. Bet ne iki galo. Bet ne iki galo, bet iš tikrųjų mano, žinai. Ir galvoju, galėčiau pasidalinti ir rašyti šiaip, tai ten toliau būtų tas. Ir čia save pagauna. Štai ko jie nori. Jie būtent to ir nori, kad aš pasidalinčiau. Muša per mano narcisizmą. Kad aš pasidalinčiau ir išplačinčiau informaciją per šituos mešlas odos planas, jie vadinasi. Ir tokiu būdu aš parodyčiau, kad aš kaip ir su jais, ne? Galvoju, super, šaunoriai. Ir jie tikrai gerai padirbėjo. Aš čia žiūriu, čia biškai užstoja vaizdą. Čia yra dar dovanų. Paprašysiu jūsų pagalbos kaip randa. Jūs irgi leisite kaip randa. Aš net nesakau, kai tai vadinasi, jūs pamatysite iš karto ir bus aišku. Taigi, susilaikiau, nepaisant to, kad iš tikrųjų labai nežiūrėjo. Taigi, apie ką aš kalbėjau? Aš kalbėjau apie dekonstrukciją, dekonstravimą iš tikrųjų. Ir piliečiai galės dekonstruoti informacinį poveikį, tarsi ir tą, ką turi save, arba pavadinkite tai propagandą, tik jeigu kritinė masė, tai yra daug mūsų, turės adekvačiai išugdytą kritinį mąstymą. Jūs sakėm, kaip ten ir sakė, kritinė masė, kritinio mąstymo, ne? O štai šito mums dabar reikia. Atsiprašau. Ir tas kritinis mąstymas susijęs su intelektu. Tai yra,
Bet intelektas apima daugiau. Tai yra ir žinios, ir gebėjimas jas taikyti, ir gebėjimas jas ugdyti toliau. Nu, tarsi aš apie brėžimą nedėliosiu. Taigi, lietuvių kalbos žodynas žodžio dekonstruoti neturi, bet siūlo žodį dekoduoti. Labai skirtingi žodžiai. Kai mes dekoduojam, mes tik tai atgaunam tą pirminį tą žinutę, turinį, bet neatskaičiuojam jo efekto. Tai yra dekonstruoti, aš sužinojau, ko tu nori, net jeigu nedekodavau. Dekodavimas, pabandykim dekoduoti. Dovanas tai jau išdalinau. Kas čia parašyta? Jo. Čia biški raidės pasimušė. Tarsi, tos turėjo būti tiek kažkaip kitas kampas. Taip, antras žodis sabotažas. Pirmas žodis konstruktyvusis. Konstruktyvusis. Tai va, kai mes kalbame apie sabotažą, prasme, sabotažas yra veiklos trikdymas. Aš kiekvieną dieną vėluoju į darbą, aš labai ilgai kalbu telefonu, aš užkinsiu visus nereikalingom diskusijom ir surūkau du pakelius per dieną, nors iš tikrųjų noriu tik tai dviejų cigarečių. Tai to primityvaus žemo lygmens sabotažo pavyzdžiai. Tiesiog aš nedariau to, ką turėjau daryti tuo metu. Ir jeigu mes trukdom oponentui daryti tai, ką jisai nori, tai galima pavadinti konstruktyviu sabotažu, nes mes dekonstruojam tai, ką jisai turėtų padaryti. Čia reiškia iliustracija iš knygos, ta, kur gavote dovanų, ir sakinys 311. Piliečiai turi pilis ir ietis. 216 sakinys šitą knygą skamba taip. Patriotai neturėtų būti idiotais. Kodėl šitos du skaičius paminėjau? 311, 216. Ja. Kaip sakom, prikišutį. Su lietuvanistais gyčiuosi ir sakau, manau, kad žodis ietis, žodėje pilietis, nėra tiesiog kilmininko priesaika, kaip vilnietis, kaunietis, skotietis, klaipėdėtis. Tai yra realiai ginklas, tai yra žmogus su ginklu. Ir, sakau, va, tas žodis yra ta pilis ir ietis. Tai yra kiekvienas pilietis turi tai tapatumą ir intelektą, kad galėtų ginti tai, ką jisai vadina pilimi. Kiekvienas iš mūsų turi ir pilį, ir ietį. Taigi, noriu būti, kaip sakant, kariškai punktualus, viniosiu į pabaigą. Kaip sakant, repeticijos matom, atsiprašau, ne tik paskui, studijuom, pasikartosim. Reiškia, mažiausias vienetas, kuriam vadovauji, tai tu. Kiekvienas mes vadas savo. Pilietiniai ginklai – tapatumas ir intelektas. Strategija – tikslai, metodai, priemonės. Ir gebėti dekonstruoti su tikslu nepamiršti oponento tikslo ir neleisti jam jo pasiekti. Ir tada piešinys. Kaip tik nesenai diskutavome apie tarpukario spaudą, nes tuo metu čia 39 gruodžio 10 piešinys, laikraštis Diena. Visi žinom tas tris beždžionės. See no evil, speak no evil, hear no evil. Ir čia reiškiasi, kaip sakant, kas yra neutralitetas. Jeigu tu nekalbi, kalbi neutraliai, klausai neutraliai, matai neutraliai, tave gali apkaltinti, kad tu mastai ne neutraliai. Taigi, jeigu kas nors norės mus apkaltinti, visada ras ką, visada ras dėl ko, ir tą atmesti. Tiesiog nesvarbu. Tai yra, mes mastom, ir tai jau pradžia, mes mastom. Mes mastom patys, taip kaip norim, ir tada visas tas, sakykime, kentės primetimas, konflikto provokavimas, jisai nepasieks reikiamo efekto. Taigi, mąstykim, matykim, kalbėkim, klausykim, patys neleiskim susimauti savo ir draugam padėkim nesusimauti. Sukursim visuomenę, kurioje karo nebus. Tiesiog nebus. Tiesiog nebus. Tiesiog. Jo. Gerai.